netrukus aikštės šeimininkai Šiauliai, mes trečią iššūkį šiame sezone Vilniaus Rytui. Tiesnio Butkevičiaus prasiveržimų, kiek atsitraukia toliau, na dabar visiškai laisvas Butkevičius, jau negalėjo nemesti ir, kas sako, mes praleidžiame daugiausia taškų lygoje, dėl to, kas organizuojame daugiausia taškų. Lukauskis neįsigarbo, Martina Ekonas šis pasivus. Ir tą patį mačą su Lietkabeliu, bet Gedrius Žibėnas turi savo viziją. O, gružus, Baltrato pirmiausia. Prišoksi prie ryto metiko. Ivanauskai pamokėlė. Ivanauskas lieka su Elvaru Fridriksonu. Ir palaimi trečią akistatą, vienas prieš vieną. Metimas, Urbučiai. Gerai, sujudėjo kamuolys, nepašokęs, beveik Furmanavičius iš toli. Žiauri, vaikiška klaida, toks patyrė žaidėjas. 35-erių ir pramiega Arną Butkevičių. Turės salumą bando tą rodyt. Echodas jau įrodė tą su bonusu, Martynas Echodas. Tačiau į tą taisyklių pažeidimą, kodėjau situaciją. Urbutis atkovojo ir taip pat atidavė kamuolį varžovams. Leckas prisitaikė. Fridriksonas ir niekas neatipirė Augusto. Sekundės reikia žaist Fridriksonui. Vėlgi yra Marčiulionio gynyba, bet pataiko, Islandas per... Nepataiko, kol kas šiauliečiai iš tolimo nuotolio, Furmanavičius. Jekodo labai netitus. Pernaimės prieš jį buvo dvigubinama gynyba ir Butkevičius nepalūšta. Gerai juda kamuolys, Berzinis iš viršaus. Pavlita Berzinio dueto. Radzevičius, Furmanavičius. Perimtas kamuolys 3 prieš 2. Jonkus iškiša kamuolį Kristininu. Geras jaunoje šiaulių. 23% taiklumų. Tas veikia šiame mače. Ir vėl rizikingas perdavimas. Berzinis su bonusu 2+1. Stepauta dabar, Stepautų ginasi šeimininkai ir klaidina. Klaidina, Berzinis skraidina. Butkevičių derinys, ne, Gaudolukių derinys. Pataiko Andrew. Minutės per trukėlę. Vėl Urbūti susitvarko Stepautę. Andrew. Ir yra trečią kartą šiame sezone įveikę Saulės miesto komandą, kuri lieka turnyro lentelės dugne. Patyrusi 12 pralaimėjimas. Viskas. Rytas švenčia pergalę 98-85.